trečiam pranešimui norėčiau pakviesti docentą Lauryną Rimševičių, kuris mums papasakos, kaip pasirinkti dializės prieigą. Sveiki. Šita tema daugeliui čia esančių turbūt labai artima. Tai pabandžiau pasižiūrėti, ar viena dializės jungtis tinka visiems. Ir pirmoji pranešimo daly priminsiu Lietuvos statistiką. Dabar ją surinkti metai iš metų tampa vis sunkiau, bet čia dar 19 metų duomenys, kurie dabar mažai pasikeitė, gal tik pamažėjo ligonių. Tai didžioji dializės jungtis, čia Lietuvoje taip yra hemodializė, kiek mažesnė, vis tiek tai yra jungtis, transplantacija, tai gal labiau negu jungtis, tai daugiau tokia duotybė, kur jau padaro viską. Ir dar vis ta pilka zona peritoninės dializės, kur yra vos keli procentai pacientų ir metai iš metų yra tas pats. Gal kartais atrodo ir tiem nefrologam, kurie mažiau susiduria su peritoninė dializė, yra toli nuo tų centrų, kur jinai daroma, kad tai yra kažkoks menkesnis ir blogiau išvalantis kraują būdas, bet pasižiūrėjus į tai, ką viena ar kita dializė padaro, tai labai aiškiai matosi paskaičiavus, kad ir litrais per savaitę kiekgi kas išvalo. Tai normalus žmogaus abu inkstai išvalo 1000 litrų, transplantatas išvalo kiek mažiau, jis turi yra vienas, jis turi visokių ten tų neigiamų veiksnių kartais. Toliau keliauja dažna naktinė hemodializė, tada dažna hemodializė, ar jinai būna dieninė, ar ten, kai darom nėščiai moteriai, pavyzdžiui, ir paskui tiek trikartinė hemodializė, kas yra mūsų tas industrinis standartas, tiek peritoninė dializė kas naktį išvalo tą patį, 80 litrų per savaitę nuo toksinų. Tai realiai clearance'as yra panašus. Pasižiūrėjau, kas pasikeitė per šituos metus pasaulyje ir atsirado kažkokių naujų šalių ir kaip vystosi namų dializės būdai. Tai labai pakitimų didelių nėra. Hongkongas toliau išlieka lyderiaujantis namų dializės srityje, bet peritoninės dializės sąskaita. Tai pavyzdžiui, kaip tos industrinės mechaninės šalys Lietuva, Vokietija, kur vyrauja hemodializė, tai ten kiek kitaip įvyko evoliucija. Nežinau, ar jūs tą skaitę. Prieš 30 metų susirinko sveikatos ministerijos darbuotojai ir jie nusprendė, kad peritoninė dializė pigi, gydysim daugiau ligonių, ir ten viskas evoliucionavo šitą kryptim ir po šiai dienai link 70% pacientų ten gydoma peritoninė dializė. Kokie pokyčiai likusiam pasaulyje? Australijoje, Naujojoje Zelandijoje, ten ta gražioji pasaulio saulėtoji pusė, jie leidžia liberaliai žmonėms rinktis ir namų dializės pacientų yra link pusės, tiek vienos, tiek kitos, ir ten aišku, kas mums yra keista ir sunku dar tą kartais priimti, namų hemodializės pacientų ten yra daug. Toliau šitam žemėlapį Europos šalyse tai ryškėja Skandinavija, kur daugelį šalių yra jau dabar numatę planą pasiekti trečdalį pacientų, kad jie atliktų dializę namie. Tai kas paprasčiau irgi peritoninė dializė negu hemodializė, kuriai reikia daug entuzijazmo. Tai Švedijoje, Norvegijoje vienas regionas jau irgi pasiekė 30 ir su viršum PD procentų išdializuojamų žmonių. Kur yra Lietuva? Irgi čia tokia nauja publikacija, kaip galvojat, vidury čia. Išskirstyta realiai pagal transplantacijos pacientus, kiek jų yra šalyse. Tai kaip Lietuva vidurio eiti saugiausia, tai kur čia? Gal radot? Taip, tai transplantacija neblogai sekasi, aišku, pasižiūrėjus į kraštutinius šitos schemos kraštus, tai gan įdomu. Norvegija, kur ir Švedija, Skandinavija, kur labai daug transplantuotų ligonių, kur tie vyresni ligoniai turbūt sveikesni, ar kitoj pusėje esanti Japonija, kur nevyksta transplantacija iš mirusių donorų, tai ten aišku vyrauja dializė. Šiaip įdomu, kas yra Lietuvos kaimynai šitoj, matot? Hongkongas, prašau, transplantacijų panašiai, tai va toks kaimynas, Hongkongas iš kitur jau jums girdėta šiandien, o kitoj pusėje Baltarusija, kur realiai vos neidentiška situacija. Įvairios gairės, ypač GDOC, yra
numatė, kad dabar žmogus turėtų ne kažkokį kryptingą nukreipimą į vieną ar kitą dializės būdą, o turėtų gyvenimo savo planą. Kągi mes apie jį matom ir galvojam. Ar jisai yra tinkamas iš viso pakaitiniai terapijai, ar jis tinkamas transplantacijai. Kad tie sprendimai ateitų dar iki tol, kol reikia prieigos, kai glomerulų filtracijos greitis yra apie 15-20 ir kai mes galim tuos pacientus dar transplantuoti, padaryti fistulę, nebūtinai pradėti dializę staiga ir labai greitai priėmus stiprius greitus sprendimus. Čia tai jums toks klausimas, kadangi ta PD mažiau sutinkama, mažai ligonių, įdomumo dėliai įdėjau kai kurių ten duomenų ar štai klausimą. Kuri iš šitų yra absoliuti kontraindikacija, kaip galvojat? 9 čia atvejai, 9 pacientai atvyko, vienas paskui kitą. Ir vis netinka lyg tai. Kur čia blogiausia situacija? Kas? Pratekėjimas, aha. Ok, gerai, visos šitos kontraindikacijos yra reliatyvios. Daugelį jų savo centre, turėdami didesnę praktiką, šiaip centrai dirbdami su daugiau pacientų, jie įgyja praktiką ir visas jas yra apžaidę ir realiai kontraindikacijų, iš tikrųjų ir peritoniniai dializai, kaip ir hemodializai, yra nedaug. Pavyzdžiui, kokie sprendimai gali būti, žmogus labai stambus, jis nemato savo angos. Tai Amerikoje gan populiaru įvesti presternalinį kateterį, kuris čia atrodo kaip kažkoks tunelinis hemodializės kateteris, ne? Tai jis pravestas po pilvo odą ir siekia krūtinę ir štai amerikietis gali savo apsižiūrėti angą ir ją švariai prižiūrėti. Arba kitas klausimas, kuris vis iškyla dėl didelių policistinių inkstų. Gal čia netinka, nes jie ir taip užima daug vietos. Tai čia tokia klasikinė analizė, kurią padarė prancūzai ir nagrinėjo, kaipgi skiriasi išeitis žmonių, kurie daro peritoninę dializę sirgdami policistozę ir ne. Tai kas skiriasi? Pasirodo visai įdomu, ten viršui kairiai, tai skiriasi išgyvenamumą. Žmonės, kurie gyvena peritoninę dializę, kurie darosi PD ir serga policistozę, geriau išgyveno negu tie, kurie darosi PD ir serga kitom ligom. Tada PD komplikacijos, tai tiek technikos išlikimas, tiek peritonitai praktiškai nebuvo jokio skirtumo. Kur buvo skirtumas, buvo išvaržų, tai išvaržų buvo daugiau darantis PD ir natūralu, tie žmonės daugiau tada darydavosi operatinę peritoninę dializę. Kai kur padaroma tokių tyrimų, kur galėtumėm pakartoti ir Lietuvoje, pavyzdžiui, Katalonijoje. Saulėtoje tolimoje Ispanijoje išnagrinėjo, kaipgi skiriasi išeitis po pirmos ir antros transplantacijų, skiriant vieną ar kitą transplantavimo būdą. Įdomus šitam paveikslėlį dalykas, kad iš 2000 pacientų 48 jau buvo transplantuoti preemptyviai ir dar 48 po to buvo transplantuoti dar kartą preemptyviai, kur Lietuvoje turbūt gal 1-2 pacientus tokius ar rastumėm, nežinau, reikia klausti poliklinikos prižiūrinčių nefrologų, kokios čia buvo išeitis. Gali atrodyti kaip ir peritoninės dializės reklama, čia šiek tiek ir pateikiu pirmoji daly, kad jinai nėra prastesnė. Tai čia dar kartą, kur pasaulyje visada yra diskusijos ir tos svarstyklės tai linksta į vieną pusę, tai į kitą. Tai štai visai patikimai gavosi, kad, aišku, transplantuoti jie išgyveno žiauriai gerai. Kartais mes sakom, kad tai gyvenimo kokybę gerinanti operacija, bet iš tikrųjų ir prailgina išgyvenamumą. O PD transplantuoti patikimai geriau išgyveno po pirmos transplantacijos negu visi likę. Po antros transplantacijos irgi buvo panaši tendencija, tačiau grafto, pavyzdžiui, išgyvenamumas buvo jau vienodas, kas įdomu, tarkim, preemptive transplantavus ir vieną kartą ir antrą kartą jis buvo vienodas kaip ir po kitų gydymo būdų. Tai čia tokia pozityvi skaidrė, iš tiesų yra metaanalizių, kurios nagrinėja, kaipgi ta PD ar tikrai geresnė, tai kas tikrai buvo rasta išanalizavus 26 studijų čia duomenys, kad skirtumas buvo tarp uždelstos veiklos po transplantacijos. Tai tiem žmonėm, kurie darėsi PD, mažiau reikėjo dializės po transplantacijos. Kodėlgi peritoninės dializės gydymas būna nutrauktas? Tai
priežastys yra kelios, yra uždegiminės, jos retesnės, dažnai būna mechanika, maži centrai, kurie neturi kantrybės toliau tą pacientą valdyti. Ir šiaip, aišku, peritoninė dializė, kai jinai yra su gyva membrana, jinai turi trumpesnį galiojimo laiką. Tai praeina 5-6 metai ir pilvaplėvė nėra pajėgi ir tada jau tikrai reikia perversti viską į hemodializę, bet tai yra puikus rezervas žmogui tam savo gyvenimo plane. Ir tą planą reikia pasiadaptuoti, galvojant, kokia yra situacija. Tai kai kurie žmonės taip, jie neturi galimybių atlikti PD, yra kažkokie baisus pilvai, super išvaržos, daug saugų, yra žmonės, kurie turi kalcifikuotas kraujagyslės, užsitrombavusias venas, tai šito žmonės mes galime orientuoti. Tada likusi populiacija realiai jinai turėtų pasirinkti vieną ar kitą gydymo būdą su tam tikrom išlygom, kur galima galvoti apie tai, kad sunku širdies nepakankamumas, galbūt tai yra PD pirmenybė, ar jau PD trukmė, kaip sakiau, tie 5-7 metai ir tada žmogų galima pervesti į hemodializę. Versus ir pačiam vienam ar kitam režime yra skirtingų būdų ir skirtingų jungčių. Ir antra dalis dabar jau yra mano apie hemodializę ir jos prieigą. Tai čia turbūt tie klasikiniai dalykai jūsų nenustebins, kad kur yra ilgiau funkcionuojanti, bet daugiau tokių kartais pradinių intervencijų ir jos sukūrimų reikalaujanti arterioveninė fistulė arba arterioveninis graftas, kuris Lietuvoje nėra dabar populiarus, bet kuris irgi yra gera opcija, jeigu neįmanoma padaryti nuo savos fistulės ar kateteris, kuriuo dar vis dalis žmonių puikiai ir patikimai yra dializuojami, jeigu turi gerą higieną. Priimant sprendimą dėl jungties, prieš 14 metų buvo ta didelė iniciatyva Fistula First, po to jau išėjusios gairės jos kalba labiau apie tai, kokia hemodializės jungtis tinkamesnė, kokia konkrečiam žmogui. Tai čia iš tokių kertinių dalykų, aišku, laiku sukūrimas arterioveninės fistulės, paskui ko mes iš to žmogaus tikimės. Jeigu mes iš jo tikimės ilgos ir nuoseklios gyvenimo tėkmės hemodializei, tai aišku reikia pradėti nuo žemos fistulės, bet pavyzdžiui čia jau gairės kalba, kad jeigu žmogaus gyvenimo trukmė yra trumpesnė numatoma ar mažiau negu metai, tai galima formuoti iš karto tą angiochirurgų dažnai mėgstamą aukštą fistulę, kur tėkmė bus gera, jinai veiks trumpiau žmogus, ta prasme, kad trumpiau žmogus gyvens, galbūt jam iš karto galima padaryti aukštą fistulę ir neprasidėti su radiocefalinė, kur nesubręs ar užsitrombuos. Taip klasiškai visgi mes sakom, kad fistulė bręsta mėnesį, bet iš daugelio studijų padarius analizę, štai koks tas laikas, 3,5 mėnesio, kada pradedama kanuliacija. Tai dėl to, palyginus, tarkim, su peritoninė dializė, fistulė vis tiek reikia padaryti anksčiau, plus irgi daugelio pacientų duomenys rodo, kad 20% fistulės ir su papildomom intervencijom jos būna nesėkmingos ir prireikia antros. Taigi reikia jos laiku, nes vis dar nepaisant ir tos Fistula First iniciatyvos Amerikos duomenimis, 60% su viršum pacientų pradeda per kateterį ir toliau taip ir lieka dializuojami ir mes pamirštam pacientus atsiųsti fistulėm, tai tiek esant nefunkcionuojančiai fistulėje, jeigu įvedamas kateteris, tiek pradėjus iš viso per kateterį, žmonės metų metais didelė jų dalis lieka su kateteriais ir tada jie turi savo blogas komplikacijas ir visgi juos reiktų siūsti, vis pervertinti, ar galima suformuoti fistulę. Dar svarbu tinkamas kanuliacijos metodas, kartais atvyksta pacientai, kurie neturi to tinkamo metodo. Tai tas blogiausias taip ploto area tipas, kur aišku paprasčiau ir mažiau skauda, bet reiktų stengtis kanuliuoti vis naujas vietas ir tas aišku ypač graftam svarbu, kad būtų kopėčiomis jie punktuojami, bet ir fistuliai reikia rasti naujų vietų ir kad ta fistulė bręstų ir nedarytų kelių maišų, kurie trombuotųsi ir po to reiktų trombektomijų. Ok, čia toks nukrypimas, jeigu jūs punktuotumėt, ką punktuotumėt, ar tą kairį paveiksliuką ar dešinį?
Kas už kairį? Saulius, kas dešinį? Nu, čia tikrai sako profesorė, kad Helovynas tai nebuvo fistulės. Yra žmonių, kurie natūraliai turi tokių sutrikimų, tiesa labai nedaug ir bandžiau aš išgooglinti, ar egzistuoja žmogus, kurį idealizuotų per tokias natūralias arterioveninės fistulės, tai neradau. O šiaip ką tokios fistulės sukelia ir teoriškai, ir praktiškai, tai reikia nepamiršti didelio minutinio tūrio širdies nepakankamumo, kuris ypač būdingas viršutiniam fistulėm. Tai viena iš priežasčių, be visų kitų čia, kur matot ekrane, yra ir arterioveninė fistulė. Todėl mes turėtume matuoti brachialis pratekamumą joje ir įtarti tada, kad jau gali būti pablogėjus ir širdies veikla, širdies tam tikrų dalių išsiplėtimas, nebūtinai tai būna pradžioj, išmetimo frakcija būna gera, bet turi išmesti daug kraujo, kad patenkintų visą tą išsiplėtusią vaskulatūrą ir tai yra ilgalaikė komplikacija, kuri pablogina miokardą. Ir aišku, kuo tas tūris pratekantis didesnis, tai tuo didesnis ir darbas širdžiai ir tuo greičiau jinai pavargsta. Tai ką sako gairės, ką daryti, kai pacientai ar turi širdies nepakankamumą, ar turi jų simptomų, tai daug kur diagnozėse bus NIHA, ten 1, 2 ar 3. Tai šitiem pacientams su ŠN jiem reikia stengtis daryti žemai fistulės, radiocefalinės fistulės, ar jeigu jau yra simptomai, jeigu jau yra sumažėjusi kairio skliavelio išmetimo frakcija, tai visgi tie pacientai turi likti labiau su tuneliniais kateteriais tada. Nu ir vėl čia aš prisimenu mūsų mylimą peritoninę dializę, kuri turi geresnių pozicijų hospitalizacijose ir širdies parametruose palyginus su hemodialize jau tarp šitų ligonių, kurie turi širdies nepakankamumą, bet šitoje vietoje reikia įsitikinti, kad žmogus ar pats darysis, ar jam kažkas darys, kad tai būtų socialu ir higieniška. Kurgi tie mūsų graftai, tai jau yra nedaug, nežinau, mes Santariškėse turim 3, o kaip kitur Lietuvoje ar yra? Kaune? Ne, neturit? Taip, tai ar kokios yra išeitys? Nu taip, jie funkcionuoja trumpiau ir jie, aišku, yra ekonominė našta, kur pagrindinis dalykas yra tai, kad jie trombuojasi. Reikia daryti trombektomijas ir daryti jas ir daryti. Ir tokį įdomų faktą įmečiau, kad išanalizavus Amerikos graftų bazę paaiškėjo, kad juodaodžiams pacientams dažniau daromos trombektomijos, o pažiūrėjus paskui detaliau paaiškėjo, kad juos duoda besimokantiems studentams daryti. Ir štai dėl ko. Ok, bet trombektomijos tai yra graftų problema, bet vyresniem ypač pacientam tai yra svarstytinas variantas. Ir galvojant, aišku, kad tai reiks tos jungties trumpesnį laiką, kad per eilę metų žmogaus didėja šansas labiau net mirti, negu kad išsivystyti galtinės stadijos inkstų lygai. Tai pavyzdžiui, buvo ištirta tokių veteranų grupė, kuriem buvo daugiau negu 75 metai ir jiem pradėta dializė arba per graftą, arba per fistulę ir laikas iki kateterio išėmimo. Tai fistulės laikas buvo 7 mėnesiai, graftas buvo pradėtas punktuoti anksčiau. Tai kaip ir yra pozityvu, nors aišku, aš jau nedėjau kitų skaidrių, kur kiti tyrimai rodo, kad vyresni su graftais turi blogesnės išeitis, bet tarkim punkcija yra greitesnė, jeigu mes norim greičiau išpašalinti kateterį. Kateteriai irgi Lietuvoje jų yra nemažai, tik reikia labai tada rezervuoti jų naudojimą tam tikrose grupėse. Tai jie gali būti naudojami trumpiau, kai suformuota fistulė bręsta, kai yra ūminis transplantato pažeidimas, ar nutraukiama kuriam laikui PD, ar yra hematoma. Šiaip, jeigu iki 2 savaičių, tai gairės rekomendacijos sako, kad tai gali būti laikinas kateteris, bet jeigu trukmė yra ilgesnė, tada verčiau turėti tunelinį kateterį. Aišku, tie kiti pacientai, ypač kurie turi blogesnės prognozes, tai jie ir lieka su tuneliniais kateteriais, ar jeigu jie tai turi paskutinę tokią opciją. Dar gali kilti klausimas, pavyzdžiui, kuri dializės jungtis duoda geresnės transplantacijos išeitis, ne, PD-lik ir mažiau delayed graft function, o čia vienas tyrimas išanalizavo ar fistulė, ar graftas, ar kateteris ir išeitis transplantacijos buvo vienodos. Tai šiaip nepaisant to, kad CVK išeitis blogos dėl infekcijų yra blogos, bet po to transplantavus viskas yra gerai.
Na ir paskutinės kelios skaidrės, kur dar norėjau papasakoti apie tai, kaipgi elgtis su fistule po transplantacijos. Tai gal mažiau matomas dalykas ir mažiau tų fistulių sutinka mes jau stacionare, žmonės jas tiesiog nešioja, laukdami, kada jam vėl prireiks dializės. Tai viena iš didesnių studijų buvo nesiniai publikuota, tai didesnių, tai 14 tų pacientų su dideliu pratekamų fistulės tūriu virš 1,5 litro buvo randomizuoti tuos, transplantuoti buvo, kuriems ligavo fistulės, pašalino ir tuos, kuriuos stebėjo, kas bus toliau. Tai tie, kur stebėjo, 5 iš 13 vis tiek reikėjo liguoti dėl to, kad progresavo širdies nepakankamumas, 3 reikėjo liguoti dėl aneurizmų, 1 dėl nuvogimo. Tai visai daug buvo pacientų, kuriem ir buvo liguota. Dar viena grupė surinko tyrėjai ir jie nustatė, kad po pašalinimo fistulių transplantuotiem ligoniam padidėjo kraujospūdis, pavyzdžiui, toks įdomus faktas, bet sumažėjo proBNP, kas irgi rodo kažkokio širdies reaktyvumo dalyką ir taip pat pagerėjo širdies parametrai echoskopijai, visi, kuriuos jie tyrė. Tai aišku, po transplantacijos rezervuoti reikia tą ligavimą, bet jeigu mes matom širdies parametrų blogėjimą, tą reikia padaryti ir pergalvoti planą, kas būtų toliau, ar galbūt galima bus formuoti kitą fistulę, ar žmogus darysis peritoninę dializę. Darydama šitą pranešimą, aš radau visokių už, prieš, visokių duomenų į vieną, į kitą pusę ir pagalvojau paskui, kad ir apie šitas jungtis, ir apie mediciną galima tai iliustruoti Platono alegoriją, urvas toks yra. Tai jisai kalbėjo apie filosofus, bet čia kaip ir medikai gali būti, sėdi žmonės urve ir jie mato kažkokius šešėlius ugnies apšviečiamų daiktų ir iš to sprendžia, koks yra gyvenimas už tos sienos. Ir tik tie laimingieji pabėga ir sužino tiesą. Tai gali būti, kad daug tų studijų, kurios vieną ar kitą metodą randa kaip patikimesnį, vėliau paneigia, kad visada tiesa dar slypi kažkur ir kitur. Ir tos tiesos pyragas ar ten ta Katalonijos saulė kažkokia yra labai polimorfinis, galvojant apie dializės jungtį pacientam. Tai nėra vien amžius ar nėra vien anamnezė, kitos lygos, bet taip pat yra kraujagyslių sveikata, transplantacijos galimybė, kurią būtinai reikia atsiminti. Tai yra paciento poreikiai, jo patirtis ankstesnė, kur paciento balsas irgi yra labai svarbus pasirenkant vieną ar kitą gydymo būdą. Tai toks mano pranešimas, ačiū.